Nepavyko sumotivuoti žaidėjų. Atrodo, du kartai kaip Šiauliai mus praktiškai jau buvo aplošę Kaune, nesumotivavo jų. Sakau, pradėjom rungtynės labai, labai slogiai. Sakysim, tikrai Šiauliai ir labiau norėjo, ir iš kitos pusės tikrai įspūdingai žaidė, labai gerai pataikė, su kuo jos ir reikia pasveikinti, jie tikrai sužaidė puikias rungtynės ir nusipelnė pergalės. Vėlgi sakau, mes sunkiai LKL žaidžiam pastaruoju metu. Nežinau kodėl, nežinau, jau nusibodo labai didelės frazės, bet sakau, sekasi sunkiai ir nesuprantu kodėl. Šiandien atrodo vėl kiekvienas iki, kai priartėdavom, mus paskandindavo gynybinės klaidos. Ar tai baudos nepadarydavom, ar nesusikeisdavom, paprasčiausiai nebuvom pasiruošę iki galo atidirbti aikšteliai. Galbūt 70-60%, 100% tikrai nebuvom pasiruošę atidirbti. Antroje dalyje buvo palygiai pristatyti Šiaulių komandą, ar tai buvo daugiausiai kelių žaidėjų iniciatyva? Nu, kaip visą laiką, mūsų tie žaidėjai žaidžia daug minučių, nors man nemanau, kad lyderiai šiandien žaidė labai, labai ir protingai, ir gerai. Sakysim, tikrai iš žaidėjų trūko ramybės ir taip toliau. Taip kad, sakau, kita komanda buvo žymiai motivuota, kita komanda buvo tikrai puikiai paruošta ir puikiai žaidė ir kažkiek tai yra dėsninga. Tai jau šnekėjom tą patį, aš jau sakiau, kad yra. Jau keletą kartų, čia jau nėra ką kartotis. Aš galvoju, kad taip. Kiek? Viskas jau rankos. Labas vakaras. Jūs gal neklauskite, aš pats pasakysiu. Man labai smagu už vyrus. Nesakau, kad kažką tai stebuklingo padarėm, dar kažkas, bet man labai patiko tas jų nenuleisti rankų. Mes sezono pradžioje lyg tai taip būdavo, tai kažko tai trūksta, tai iškart ten krentam tokią duobę, ten pralošiam ir Nevėžiui, ir kitom komandom. Dabar labai gera ta tokia atmosfera. Stengiasi suprasti, klystam, va dabar ateina, atsiprašinėja, nereikia ten pavardėmis, matė ten ko daugiau pyko, ateina, atsiprašinėja. Man tas pats maloniausias dalykas. Aš galvoju, kad tas labiausiai auklėja žmonės, kad jie turi suprasti, kur negerai padarė. Jie neturi būti robotai, jie neturi būti kažkokie vykdytojai, trenerių užgaidų arba dar kurių nesupranta. Jie turi stengti suprasti. Treniruotis aš būnu piktas ir stengiuosi išmokyti, bet matau, kad nelabai suprato. Aš metu geriau į šoną ir kad jiems būtų aiškiau ir maloniau. Jeigu dar jie ką nors padaro, ten matėt ir vienas, ir kitas ateina, tai man tas maloniausia. Reiškia, žmonės auklėjasi, žmonės stengiasi suprasti. Žmonės nėra akli vykdytojai, kur mums pasakė ten bėgti, o gal ten tvora užtverta ir nereikia bėgti, jau reikia pakeisti. O krepšinio žaidimas yra toksai improvizacinis žaidimas, reikia visą laiką apgauti savo varžovą, tai aš džiaugiuosi dėl jų. Džiaugiuosi dėl žmonių. Aš atvirai pasakysiu, mano svajonė, kad rinktųsi taip į varžybas, bet nesitikėjau. Atvirai pasakau, kad nesitikėjau, kad susirinks pilna salė. Ir matyt, žmonėm šiauliečiai myli krepšinį, kaip ir Kaunas, ir nori pamatyti būtent gyvai Žalgirio komandą. Aš džiaugiuosi už šiauliečius, džiaugiuosi, kad jie gavo kažkokį tai neblogą vaizdą. Tai. Labai gaila. Labai gaila, tiek mes čia, sakyt, tempiam ir jau lyg tai per daug važiavo ir Šiauliuose ir Kaune, kuris tik tai nebuvo pas daktarus, viskas jau dabar sugėjo, jau gali. Ir dabar čia jisai mėnesį galbūt sportavo, vis neleisdavom žaisti. Labai gaila, bet toks blogai, kai kažkas užsėda ir žmogui eina viena po kitos tos traumos. Bet ar neaiškiai 100% ar ta pati trauma? Nu, bet labai panašu. Čia
Sikevičius Šarūnas minėjo, kad Birutis jau gali žaisti aukštesniam lygiu, jis minėjo, kad reikia dirbti per metus, gal žiūrės, kad tapti lygos lygą žaidėjo, gal dabar jau pakeitė nuomonę, gal jis... Ne, ne, nepakeičiau. Aš iš tikrųjų ne dėl to, kad aš rūpinuosi, kad Šiauliam būtų geriau dar kažkas. Aš iš tikrųjų pasakau atvirai ir manau, kad yra netoli tiesos, absoliučios tiesos nėra, bet manau, kad netoli tiesos reikia žmogui turėti tokių variantų, kuris papuls į netikėtą situaciją, kurį ten apstumdys, kurį dar kažkas padarys. Ir jis neturi būti pasimetęs, jis turi žinot, kad turi kitų išeičių, kad reikia kitaip žaisti, reikia sureaguoti. Dabar, atvirai pasakius, viską sakom, ką reikia daryti. Kitur taip nebus. Išeis į Eurolygos komandą, žaidėjai yra daug aukštesnio lygio, komanda, supratimas, reikia pačiam daugiau skaityti. Jis labai geras žmogus, jis protingas, jis klausia, jis nebijo prieiti, suraskit man didelį žmogų, kuris atina, treneri, ar čia gerai padariau, ar negerai padariau, ar čia man geriau taip daryti. Stengiuosi aš jam išaiškinti viską gerai, bet šitas turi nugult atmintį, smegenyse turi būti patirtis. Aš nenoriu tokių liūdnų pavyzdžių, bet yra iš servų, iš kitų komandų išvažiavo net į NBA, ne į Žalgirį, bet NBA išvažiuoja labai perspektyvus, gali žaisti dar kažkas. Ne iš visų ten kas nors išėjo. Ne iš visų išėjo. Laurinas didelis žmogus, jis daugiau žaidžia tokį kontaktinį krepšinį reikia žaisti. Visiems dideliem reikia tenai stumdytis, reikia atstovėti, reikia tie gynybai. Nugi matėt, buvo Davisas nėra sunkiausias žmogus, nėra koks galingiausias, atletiškiausias. Vis tiek jam nelengva atlaikyti. Taip kad aš ne vien galvodamas apie Šiaulių komandą, aš galvodamas, jis šiaulietis, jis savas vaikas ir man labai norėtųsi, kad jis taip subrestų vyras ir ateina į Žalgirį, jisai žaidžia. Jisai žaidžia ne iš ano galo ten keitimui, tai 11, 12 bus, bet jis būtų arba 5, arba 6 žmogus bent ir kur kažką tai padaro, turi bent 20 minučių laiko. Čia mano nuomonė, sakau, čia... Kai dabar treneri komandos atlai prieš sezoną gal buvo šiek tiek kuklesni, dabar galit... Nekeičiam mes tikslų, mes norim, kad va, būtų salėje kuo daugiau žiūrovų, jiems būtų gera ir noriu, kad mūsų tie žaidėjai tobulėtų ir jaustų malonumą. Kažkokių konkrečių nereikia čia kelt, kaip sakė vienas protingas žmogus, tas ir lentelės, ir tos pergalės atsimins žaidimas. Sakys, va kaip tas žaidė, va kaip žaidė ten, iki šiol dar atsimena šitą metiką, Derek Lowe. Atsimins ten, kaip žaidė Zaislavas, kaip žaidė Birutis, bet čia yra didesnė atmintis. O kokios vietos užims į ketvirtą, penktą, vėl labai žmonės atsimins. Taip, kad mes nekeliam tokių kažkokių lentelių, užsibrėž dar kažkas. Norim, kad rinktųsi, kad jie rastų, pajustų malonumą. Buvo neregistruotas rungtynėms šiandien legionierius Taylor'as prieš tai. Sakė viena legionieriaus, ar tikitės, kad turi potencialo, ar ne tai, kad abejoju, yra ten daugiau žmonių, kurie sėdėjo, kurie buvo įregistruoti ten. Stankevičius, Ne, jis nėra brangesnis. Būtų brangesnis, mes būtume nepasilikę. Jis tiesiog pasinaudojo tokią galimybę, ar galiu aš ten tobulėti. Mes pasakėm, kad gausiu ten minimalius pinigus, jeigu nori, mes ten iki sezono gali laikyti, o paskui spręsim. Čia nesitikim, kad gali būti didelė kažkokia parama, kaip iš legionieriaus. Jis yra žmogus, kuris nori mokytis krepšinis. Ar nereikia apie žiūrovai Šiaulių komandą, bet man atrodo, jūs turėtumėt įvertinti ir tos, kad išleidžia knygą 90 metų Šiaulių krepšinį. Galvojate, ar laukat, kad taip gali būti? Aš net nepajutau, gerbiu Arūną, bet nepajutau ir dabar, sakysim, dar atvirai pasakysiu, nesijaučiu, kad išėjo knyga, aš jos nemačiau, net mačiau, merai sėdėjo šalia manęs, gavo po knygą ir aš jos nepamačiau, nes galvojau apie varžybas ir net jokių minčių nebuvo ten, kas parašyta, ar dar kažkas, ar sveikinti. Bus proga, Arūnai pasveikinsiu būtinai ir vat dabar gausis, kad aš įsiprašiau. Dabar gausis, kad aš įsiprašiau. Tik paduok, arba kaip sakė, mesk aš pagausiu, tai sakysi. Arba duok, aš paimsiu. Labai ačiū. Va dabar matau, kad turiu šie dešimtmečiai. Jūs negalvojat knygus rašyti?
Ne. Su Petraičiu ne. Galvo, kodėl? Ne. Niekam neįdomios mano mintis ir aš turiu tokią nuomonę, kad tai yra istorija, rašyti istorinės knygas, o ne apie krepšinį. Istorinės galbūt ten galima buvo rašyti, o kad aš ar taip buvo, tai yra laikina. Tuo negalima nei ten džiaugtis, viskas ateina, ateina nauji žaidėjai, ateina naujo lygio žaidėjai, naujo lygio žaidimas ir aš galvoju, kad ten negali net kelių metų senumo nei savo knygas, aš turiu užrašus, aš turiu tos sąsinius, aš atsiverčiu ir sakau pat savo, kokį mes čia juokingą žaidimą žaidėme. Bet tuo laiku irgi būdavo gerai, kaip žaidžiavom Tauro salėje, jis toks buvo tikrai daug paprastesnis. Taip, kad žaidimas, krepšinis tobulėja, jis keičiasi ir kažką atsižvelgti arba pasakyti ne taip lengva. O be to aš ir nelabai noriu kažką tai mokyti, aš noriu mokyti žaidėjus, o kad skaitys knygas, tai mokysi skaiti, ne visiems galbūt patinka mano ten teorija, dar kažką. Bet jūsų buvę auklėtiniai krepšininkai išleidžia? Nu, kiekvieno pasirinkimas, kiekvieno noras, ar ten kaip palikti save istorijai, aš galvoju, kad užteks, kad kiek bus atminty. Žmogus gyvas tol, kol jis yra gyvas kitų galvose, širdy, o knygose jų galima neskaityti, jos stovės ir ten rašyta kitos žmonės, bet jų nebėra ir niekas neprisimena. Jeigu prisimena galvoj, reiškia, aš dar gyvas. Kas trenerį gali prisiminti, kuriais metais Šiaulių krepšinis prasidėjo? Kas žaidė, kas treniravo? Tai čia, aš tai nieko prieš, aš atsakiau Vidai, aš atsakiau, kad ar aš ruošiausi rašyti, tai aš pasakiau, kad ne. Kad kiti rašo, tai aš Leonui Karaliūnui kiek dėkojau, tai liko istorija, kurią pavertus, galima pažiūrėti, kur aš daug ko nežinojau. Lygiai taip pat dabar paversiu ir pamatysi istoriją, tai čia pagarba tiem žmonėm, kurie rašo, bet aš nenoriu ten nei apie ją rašyti, nei savo kažką pamokymas pasakyti. Va taip tik norėjau atsakyti. Tai, kad rašo, tai pagarba didžiulė.